Na štai, kelias akimirkas praėjo ir nuotrauka pasai jau baigta. Bet patikėkit manimi, tai buvo keistokas pozavimas su labai neįprastais pojūčiais. Mano vardas Tomas, sveikinasi su jumis iš fotografijos muziejaus Šiauliuose. Šiandien jums pristatysiu vieną iš keiščiausių mūsų eksponatų, tai pozavimo kėdutę. Dažnai mūsų lankytojai prasitarė, kad šis eksponatas, beje, čia yra tiksli jo kopija, yra panašus į kankinimo kėdę. Tačiau ankstyvaisiais fotografijos laikais tokie ir panašūs įrenginiai fotografams buvo būtini, kadangi be jų nebuvo įmanoma užfiksuoti ryškaus ir kokybiško portreto. Paklausite, kodėl? Ogi todėl, kad besifotografuojantis žmogus kartais turėdavo išbūti vienoje pozoje net iki pusvalandžio. Patikėkite manimi, taip išbūti net keletą sekundžių yra pakankamai sudėtinga, todėl tam reikalui fotografai pasitelkdavo įvairiausius įtvarus, liemenį, rankoms ar net galvai prilaikyti. Panašiai ir šios kėdutės paskirtis, ją paso nuotraukams daryti susikonstravo ilgus metus Kupiškyje dirbęs fotografas Juozas Karazija pagal 1936 metais išleistos knygutės brėžinius. Kupiškėnai, galbūt savo fotoalbumuose rasite šio fotografo nuotraukų. Tikėtina, kad jūsų seneliai besifotografuodami dokumentiniams nuotraukoms yra išbandę mūsų kėdutę. Kaip jį veikia? Fotografuojantis jūsų galva gali sujudėti, tad paso nuotraukoje jūs būtų sunku atpažinti. Kad to išvengti, prie kėdės primontuotas metalinis reguliuojamas laikiklis galvai. Na, o kad sėdėtume tiesiai, sėdimojoje dalyje per vidurį įmontuotas trikampės prizmės formos pailgas skersinis. Apsilankę pas mus galite išbandyti šią kėdutę. O dabar kviečiu pasižiūrėti į originalą. Iki pasimatymo fotografijos muziejuje.